Sveikinu labai visus karštai, lapkričio 15 dieną. Ir ši diena yra ypatinga Punsko valsčiui dėl to, kad lygiai prieš 100 metų bažnyčios aikštėje susirinko žmonės ir paskelbė, kad yra įkūriamas Punsko valsčius. Tai buvo iš 49 kaimų žmonės susirinkę. Na ir dalyvavo tam susirinkime ir Petras Pacenka, kurį išrinko Viršaičių, bet ir kunigas Simonaitis, Mielkus, tikriausiai Povilas Kupstas ir daug žmonių. Na ir ta data yra skaitoma, tai būtent 1918 metų lapkričio 15 diena, kaip Punsko valsčiaus įkūrimo data. Tačiau, žinoma, tai buvo tik tais pirmi Lietuvos nepriklausomybės metai. Dar viskas tik kūrėsi, tuo pačiu ir šičia reikėjo ne tik valsčiaus instituciją įkurti, bet ir policija ar milicija ir kitos įstaigos. Taip, kad tik tais buvo pradžia. Nu, gaila, kad tik tais ta savivaldybė Punsko valsčius veikė pačiam Punske. Ne visai metus, nes 1919 metais rugsėjo mėnesį buvo, kai Lenkai įėjo į šitą kraštą, buvo savivaldybė uždaryta, o pačiam Petrui Pacenkai reikėjo trauktis į Lietuvą ir tenais dar kelis metus buvo Viršaičių. Nu, šitą dieną tai mes ne tik atsiminam savivaldybės įkūrimą, Punsko valsčiaus įkūrimą, šimtmetį, bet ir visos Lietuvos šimtmetį, bet ir patį Petrą Pacenką, kuris mūsų krašto žmogus, kuris buvo pirmas Viršaitis. Tai mes, žinoma, švesim dar ir toliau šitą šventę. Ar galima sakyti, kad ne tai, kad švesim ir minėsim patį Petrą Pacenką, bet tas toks paminėjimas dar bus ir lapkričio 22 dieną, kai bus pirmas naujos kadencijos Punsko tarybos posėdis, tai tikriausiai kažkokie tai elementai šitos šventės irgi bus, nes tai mūsų nedaloma istorija yra ir mes norim to istorijoje dalyvauti. Nu ir žinoma, kiek įmanoma ne tik Petro Pacenkos, bet ir kitų Viršaičių ar žmonių, kuriems buvo brangu šitas kraštas, eit toliau ir dirbti. Nu, kiek įmanoma gerus darbus.